Gardien žiūrėtojai, motociklų metas, krosinių motociklų metas, naujus laidos, ikon tik pralėkėm, tepštė rongs dreb. Vo čia, hebra, vo čia tai jie, nu esu privažinėjus visokias, kaip sakai, kaip prigozinė, man jūs sakė, čia veiks variant. Žinojus laidos į Yamaha IS-450F. Taip, čia jau ir vaikai pastraukit nuo ekranų, čia ir saugusim jūs motociklai. Vat, toks dabar, wow. Bet kiekvienas dalyks turi antrą medalį pojus. Aš nekam apie priekį. Nu, puikiai, visi gera senuins Yamaha, ne senuins, sena mokykla Yamahini, šakis, nieks nepasikeit per daug. Ta modelio pasikeitim 10 cm, tiek aukštesnį šakį. Tipo, ką geriau būtų. Tipo, nežinau, kaip šreksis, tiek sakyt, pastavęs koks šakį, pasimojus 10 cm ilgesnį. Gal tiek čia reikėtų vaidinti. Laika, įtai tokiai, o. Šnipšteliuką, prasišnipštinti, nusišnipštinti, reguliavėms iš viršaus, super, sugalvojams. Hebra žien, kur darė jį, Yamahins komandas, žien kūryba. Niek negaliu pasakyti, išskyrus kartą buvom šakėje pačiu, aš trukinė tokie, ten, aliuminis, bet čia greičiausiai perveršt, arba žvyrą surenk, su žvyrais, surenk ašį, greitą verž, į tai žviruką, kaip į didesnis diametras, spaudai, pakšt, nu čia pats kaldi. Toliau, tas toks variklis yra kitoks, antro pusė cilindras, čia dar reikia vieną, būtų V formas, būtų gerą veikti. Tad greičiau užsilenktum. Tvert kap, arklys. Labai nebloga. Įdomus variantas sprendėms. Čia ir įpurškėms, įpurškėminis orą paėmėms į benziną. Pavadinkėm tep, kam susinesatojame. Tai gerklė. Pirečiui naus inžinieriais tas Yamaha variantą, o Yamaha variklių inžinieriai super. Aš kaip su Toyota, mes Toyota priardys, tai ten būdavo Yamaha, žinok, vyra tokie sakinės dirba. Taip, oro filtras čia, gamintos pasako, kiek skaitinėjau, atsėti, gali nerti į vandenį, nebėjai variklis vandens. Jis ko apgauti nori? Šitą babiną, ją pačią, teik šitą į vandenį, važiuosi, viskas, plaksi iki pamilinamų. Babin šitą užpylį, konder šitą užpylį, įsėti, draugėlį, ramas, naujam nikal nebūti. Senesniam, pats žinot, ką vandens gauna bin. Motor reikala, daug merdžiau, bet jau daug maž, jau atmatys. Nu, pojūkus dalykas. Pojūkus, bet su savo lygum, o tos lėgas ir užkrėstis, šiek apsak, jau gimst su įgimtu defektu, o tas defektas ir užplanuotas. Glušitelis, sėsdojai, šitą, o, gali, gali glušitelis, čia bananas toks ir išėm, nu čia toks unsi padaryt, aš su, kaip arčiau, velenukai tikėjai, iš kitokiai. Į kol aš susigaudžiau reikalų, primėl, variklis sukas taip, o išmetėms gali, tai fazis yra kitė, neapgaliu tas toks tradicinis kažkoks remontas, tai guglinau, žiūrėjau, sukinėjau ir buvau galvojau, o, naus dalyks šipinėjai. Jį labai padėginsis, kad viskas ksinavai. Ir purškėm. Dar netek remontuoti. Tik tas reik mokėti užvesti nuo. Maža, kad žieną, aišku, specialista tai jau, o, mėtis akminas. Vedas, vienis akmon, vedas iškart, kitim nesived. Realiai čia toks į kaip kondensatorius, enon reaktė po
2, 2, 3 ir vėl. Tiek. Niek. 5, 2, 3. Demonstruoju. Nesivės motociklus, žiūrėk. 5, 2, 3. Atsiminsi. Tiek. Važiuok. Nebloga. Nebloga. Senuoša, bet nebloga. Tik kaula. Vėja. O čia progresyvinį važiuoklį ir vėja. Ani gen, ani ir kaptepus keisti. Gan normalus reiškinis. Neskaitom kaulų, tų ten klirmekizmų. Stabdžiai galinė, 100 metų. Buvom privėl ten žolių, varikola, taigi. Privėl žolių. Nu tai, kad reivažinė miškus, o ne traso. Va. Ir tos žolis užsidega. Man du siks buvo užsidegę. Duma rūks, kol kas jis mėrė. Kas jis mėrė. Žiūrė, rūks. Grina žolėl rūks. Suvėlą nu. Nu kombainą taip užsidega, kaip ten būna. Dvaja. Tiek, špiekė, tipo, aš turėjau Yamaha senesnį, nelaik man, bet aš traskydavau žėjimas, tuoiks ten, nu, grubiai elgdavos. Netras aš važinėjau prie ūkį, ūkio reikalai. Ir trūkinė, čia situacija panašiai. Vien špiekis, kainu brongė, ant skeis nepigė, nu, tipo, sakė Yamaha išsprėjant reikalus. Ne. Drįžt ginčytis. Nesakau, kad ne, bet ne, nu, ne. Vis plasmačiai. Nu, tokis, bet jau. Keitas. Ilūštiška, ar tu veitai. Nusipirksi. Nes tas motociklas jį padaryt tam, kad eksploatuotum ir mokėtum išlaidęs. Kaip ir daugum daiktų. Plasmačiai, nu, lūža, auselė, nebevirtvertins. Tokie visokie šuduka. Antra pusė. Antra pusė toks gražus toks. Nes daug kas perkrosins dėl grožiaus. Perkai suiks spalvotus reikalus. Spalvotus rūbus. Aš niek prieš netaru. Bet mes nekam čia privačiai. O ne puikavimus. Lintiuga nims. Keitas, laikščiai panims lintiuga, niekas čia blakų, nie. Keitas vienuoda, detalės senos laidos, netem. Vokori, prikolėlis. Voštuvas sėt, turi reguliuoti, nenukeravoja, turi. Tai nesunkiai unkoje, mini tep su rankai gerti, kaip šnipšt, žinok jau laikas. Tepulų patikrinėms, šitą lungiuks toks. Čia savo skarterį vadinam tokį, tikėjo vyks procesą. Kiek įpilti, ką įpilti, nedapil, nebūn, turi reikalų. Užkūrė, įveizė, kad ten burbuliautų. Atsivesti, o kam parodyti, o kam. Iliminatorius. Bėda. Čia tam matot, jau buvo bėda. Pasišalinau, prasisukau, nesunkė. Linsigiokit, impėt. Įsivaizduoju, motociklas naus, 10-11 metų. Vadinkim naus. O į tempės įdėtas 80 metų konstrukcijas. Čia ir toks užprogramos nusidėvėjimas. Ant išskaičiavim, tai į tempėje ir neblogi, bet ten įgen, cikliškoms gedėjimai. Hondas vėsas, Yamaha šita, Kawasaki Torsau į tempėje ir ketras gen. Tipo, sukūrėm naują variklį ir viską padarėm, bet įtimpėjai dėjom seną. Čia hebrų, kas? Neperdariau, įtimpėjai reguliuojam. Gali nusipirkti spalvotą, salotinį arba oranžinį, čia jau, kaip sakas, kun reikals. O iš original gali padaryti reguliuojam ir lygiai tas pats veikiams. Į poikę, į. Viskas laik, viskas važiuom. Viš per voštus kliau, bet niek tok, važiuosai. Apie greičių dėžį. Mažas, galiu pasakyti,
kiek arts jie mach, manau, tas pats viduriaus nemačiau, da. O antrą pavarą. Manau, visų jie machų bėda, bet greičiausia, kada važiuojom į round, gazą startuojant, ras, lup. Nu, bet tiek jas girdėjai, čia prie montacijos tik tas nulenkt šakutį. Ir, tipo, supratau, kad paskui atvažiavo parodyti, kad su batas tas, kad du, visų gadinti. O situacijai toj, žinojant, smulkmenas, pirk, nepasigailėsit.